Sveiki visi krepšinio ragautojai, jūs sveikina BetSafe LKL šaumenai. Taigi, pradedam nuo Jehenso Maniga. Siūsk jį toli, toli. Mane iš eilės, tačiau du kartus iš eilės matėme. Prie Bairio ir Vytautas Šulskis. Aštuoni taškeliai. Kas čia darosi su Klaipėdos Neptūno ekipa? Vasaros linksmybės jau pradėjo ir Trevonas Jūzas Klaipėdoje. Amerikietis sumetė rodeo partiją su Edgaru Želioniu. O Pasvalyje pasivartė ir su Tomu Lekūnu. Metimo taip pat nepavyksta. Pačiurnas Kisielius mina šoninę liniją. Įdėti į krepšį irgi nėra taip paprasta. Nepaėjo Galdikui. Įmeta kamuolį baudos aikštelę. Galdikas! Sunkiai kažkaip ir Antanui. Matėme pastarosiuose keliuose matėse prieš Kauno Žalgirį. Tada ir vėl Galdikui. Sunkusis puolėjas su centru. Sezono topo viršūnę pabandė šturmuoti Rokas Giedraitis ir Krisas Kreimeris. Bent jau vietą užrybyje užsitarnavo. 5 sekundės iki atakos pabaigos. Prie garbingos kompanijos prisijungė ir Renaldas Seibutis. Kūno kontrolė ore, tačiau dabar užpulti nepavyksta sėkmingai. To nepadaro ir Renaldas Seibutis. Na, o dabar emocijų jūra Klaipėdoje. Prie baudų metimų linijos Egidijus Moskevičius. Negi vėl jį užrybė. O taip, sveikas sugrįžęs. O dabar Pasvalio komandos derinukas. Jūzas perduoda kamuolį Maniga. Maniga Lekūnui, Lekūnas Petrauskui, Petrauskas... Petrauskas jaučių treneris. Į žaidimą nusprendžia įtraukti Gediminą Petrauską. O štai Šaras, gavęs kamuolį, primena, kad yra tikras Barsos fanas. Tokios sportinės formos pats Pepas Guardiola pavydė. Taip. Edgaras Želionis norėjo gražiai, bet gavosi kaip gavosi. Perdavimas varžovui... Negi gaila. Lemia polime, klaipėdiečiai. Edgaras Želionis. Perdaimai į užrybį. Treneriams, varžovų žaidėjams. Tai dar ne pabaiga. Atėjo laikas gaudyti ir teisėjams. Gaudyk Jurgį Laurinavičių. O ko negaudai? Kamuolį, ten buvo Jurgis Laurinavičius. Laurinavičius, žingsnių nėra. Irgi perdavimas teisėjai. Unikali situacija. Beje, krepšinio komentatoriai moka ne tik paplepėti. Tai eik ir parodi, kaip reikia, jei taip viską žinai. Atėjo Vaidas ir parodė. Neišvengiame ir tragikomedijos. Žinote tuos vakarėlius, kur pradžioje labai linksmo, galiausiai sėdi traumatologiniam. O čia kažkas panašaus. Ir ajajajajajai. Po to kryptelį netgi koja, neleisdamasis ant parketo, o jau eidamas